lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki draugai, pikendrolo vėda čia, Linas Kliza, Benas Matkevičius ir Rokas Pakėnas aptars karščiausius įvykius praėjusios savaitės. Daug gerų buvo rungtynių, bet pradėkime gal nuo Kauno Žalgirio. Žalgiris yra viena iš 4 Eurolygos komandų vis dar nepralaimėjusi po 2 turų. Tai 3 Ispanijos klubai, Valencija, Realas ir Barcelona ir Kauno Žalgiris. Kaip ir pernai, kaip ir šiemet dažnai tris kėlinius nebuvo Žalgiris geriausia komanda, sakykime, prieš Belgradas ir vienas Zvezda, bet tvirtam keliniu užsikūrė. Ir ko gero užsikūrė Arno Butkevičiaus dėjimu. Prie minus 7, likus 5 minutėm, Arnas įkrovė labai spūdingai, su berods per Žaelį Balomboj, jei neklystu. Ir šis per 4 kėlinį Arnas pelnė 11 taškų, Žalgiris laimėjo tą trilerį. Šiaip tas dėjimas prikėlė Žalgirį, kaip galvoja Elin. Nežinau, bet kai aš tampu Žalgirio fanu, tai ta prasme nėra jam šansų pralaimėti visą pirmą. Kur maikutė. O visų antrą, žiūrėkit, Žalgiris, šiaip man labai patinka Rokas Giedraitis, nu, kaip, kai aš darytę buvau, šiaip pasirašinėjau, pratesinėjau, sakau, nu, tu tikrai gali būti geresnis arba ant tokio pačio lygio kaip Ulanovas. Bet Rokas Žalgirio arenoje realiai yra, žinai, kai ateina NBA būdavo padėtas tas, kur kojas tau nusivalyti, kur prilimpa, taip. Ten nusiplėši, čia gal skuduras kažkoks padėtas, tai va, Rokas yra tas skuduras, su kurio Ulanovas nusivalo kojas realiai. Tai kas emyra tu Žalgirio arenoje, prieš tai sakiau, ne kartą nesužaidė Ulanovas, visus MVP laimė per jį. 0-5. Tai minus 16, realiai. Tai Žalgiris turėjo dar vieną žaidėją savo pusėje, tai Rokas gražiai pasielgė, tikrai atvažiavęs taip sužaisdamas, tas už žalius. Bet, matai, nu, kaip ir kalbam, visada Žalgirį kažkas kažkur išlenda, ne? Evansa nebuvo tokio, koks jis buvo prieš Boloniją, Mitru Longas nieko nesužaidė, lygiai tas pats, tai atėjo va, Smitas, Arnas, Ūlė, matai, Manikas, gal ir turi tą killerio instinktą, kaip žiūrim, dideli metimai, dėjimas, tai vėl Žalgiris surado to žaidėjus, vėl kiti žaidėjai ir va tas yra, tai kaip ir sakiau prieš sezoną, kaip ir kalbėjom, kad tai, nu, bus grinai, visos komandos reikės, kad jie laimėti nebus ir tas biškį Evansas grįžo į realybę, nu, po traumas nėra, kad tu dar taip į tą ritmą ir atsigaut, kad kiekvienas varžybas mesi po 25, kaip ta, bet va, atėjo kiti žaidėjai ir Arnas yra puikios formos ir Žalgiris vėl važiuoja, realiai turėjo pralaimėtas varžybas, vėl turėjo ten, bet nu, prašau, rado kaip laimėt tą areną siaučia užsivedus, tai žinai, čia tokių, sakau, žiūri tą Žalgirį ir sunku suprast daug dalykų, tai kitai komandai, kur prieš jį žaidžia, tai taip, kai žaidė, pavyzdžiui, prieš Barsą, tai tam Šaras buvo jos studijavęs ir ten uždarinėjo viską, bet reguliariam sezone tai pasiruoš kaip ir žais prieš jos tikrai nėra lengva, nes tu nežinai, kas ten šaus, kas, kur, ar Ūlė, ar Stebekus pradės mėti tritaškius, Arnas, turi Evansas, turi Smitą, turi, ta prasme, dabar nežinai, atrodo jam pakol kas, tai turbūt jie irgi taip žiūri, kad net nereikia to naujoko, Mitru Longas dar nieko nepažaidžia, tai ten yra rezervas realiai, Evansas sugrįžinėja į tą savo formą, tai nu, Žalgiris dar ir turi rezervų, jie dar toli nuo savo tos geriausios formos, ką jie gali rodyti, bet nu, mato Manikas pakol kas, kad ir ten, žinai, nežaidžia labai daug kartą, ten kažkokių problemų turi, bet nu, jau dabar atrodo, kad su didesniais kiaušiniais nei Kavanau ar Polonarabo. Jo, Žalgiris man šiaip iš esmės jau patiko iš gynybinės pusės, ant kiek aktyviai gynėsi. Tiek Heisas, aišku, yra tas, kuris ten daugiausia man imponavo pradžioj rungtynių su stogais, su deflectionais, su aktyvumu. Tai jie išlaiko savo tą intensyvumą rungtynių metu. O paskui, kažkiek tai pikinolo gynyba irgi keitė iš agresyvės į pasyvę, kažkiek tai perėjo antroji pusėje.
mažą penkietą pastatė, irgi ten išplėtė aikštelę į galą ketvirtam kilinį, ten buvo daugiau erdvės atsivėrė, tada Menikas ir kitos du tritaškius ir pataikė, vienas buvo su Heisu, kitas buvo su Šmitsu, atrodo, aikšteliai, bet buvo vis tiek toksai kamulio judėjimas, užtikrintumas kažkoks, tai iš gynybinės pusės sustabdė, čardžą prisijėmė, sustabdė Zvezdą apskritai, Teodosiškis kažkiek tai vėl paskubėjo vieno kitoj vietoj. Tai apskritai, kaip Lino sako, dar yra rezervų tiek pas Evansą, kad bus tas pastovas stabilumas ir pas Nazą. Nazas toksai žaidėjas, kuriam reikia tą kamulį jausti. Tai man klausimas yra kartais, kiek Evanso turėjimas kamulio Nazo atima tą jausmą kamulio. Nes abudu tokie žaidėjai, kurie turi jausti žaidimą ir kamulį turėti savo rankose ir priimti sprendimus, metimus. Vakar tam LKL'e kažkiek tai matėsi, kad Nazas jau LKL komandoje, prieš LKL komandas kitaip žaidžiasi, aišku, laisviau daugiau erdvės įsimesi tos metimus, bet ten tu gali gauti kažkokį pasitikėjimą, gauti ritmą ir tada tą atsinešti į Euro lygą. Tai bus įdomu žiūrėti dar, kiek kils Žalgirio žaidimas, nes yra šiaip gera savybė būti ketvirto kėlinio komanda. Kaip tu turi tą mentalitetą, kad tu tas rungtynės galėsi perlošti, nulaužti ir laimėti. Ir niekados nebijai, jeigu ten gavinėjai, nepanikuoji 8 taškais, 10 taškų, išlaikai savo tą psichologinį stabilumą ir eini į tą rungtynių finišą. Tai man patiko žiūrėti. Bet dar žinai, kas yra labai gerai pa Žalgirį, ką ir kalbėjom, tai kad Šmitas yra stumiamas į penktą ir jie tada žaidžia to mažu savo penkitu. Ir Šmitas gali uždengtos visus penktus realiai ir tada prasideda visas, jis išplečia su pikiam popais, tada į Manikas dar aikštelį yra, ar jie ūlė į ketvirtą metą ir tada gynybinis penkitas labai gaunasi, jei ūlė ketvirto Arnas ten eina, tas pats Smitas geria, nu tai jie turi daug opcijų ir matėm, kaip Žalgiris gerai taip žaidė praeitais metais ir jie tęsia tą, jau kai tu išmeti, nes yra nedaug centrų, kas pripratė dengti pikiam popus. Tai yra labai sudėtinga tą uždengti ir Žalgiris čia turi didelį pranašumą. Tai dabar kaip yra ta erdvė atsidaro, tai tiem gynėjom, kaip Evans ir Mitrolongo, atsiranda ta erdvė prasiveržimam, pramušti tą atvirime džiaugtės plotai pakrepšiai būna. Jo, tam pačiam Lukui irgi yra ta erdvė, bet kiek ir matėm ir šiaip rungtynių eigoje atrodė, kad geriau polė prieš switchus ant posto. Labai daug buvo to išnaudoto tiek Šmitso prieš mažins, tiek Ulės, tik tais davė po krepšių kažkas gavus, ar ten vauda, ar metimai. Tai bus įdomu žiūrėti irgi dabar, jeigu kaip žais prieš tavarešą, tokį kiek įgyta, pikim popas bus eisi naudą ir galės kažkiek tai išplėsti, nors ir ūgio pranašumas bus milžiniškas, bet nereiškia, kad yra blogiau. Nazas stringa, kaip vaizdu. Matai, tas galima paimti, ką Želko darė praeitais metais prieš Madridą ir prieš Tavarešą. Iš karto tą... Du pikiam popus sužaisti. Nu, pikiam popus ir kaip tas jų smagis... Smailagičius, tu tritaškį primėti, viską popino ant Tavarešą. Bet jie žaidė du, jie pradžioje žaidė viršui, paskui eina šoną, tada ten šonės sužaisti. Tavarešą taip turi išsitraukti iš to. Bet... Vis tiek jis ten su jo sudėtingai bus, po to aišku, tu susiduri gynybą su tom problemom, bet turbūt, kad taip reikėtų žaisti. Aš jį gerai pamenu pernai, tai Šmitas ant pirmam grajai prieš Tavarės uždėjo, bet man atrodo, kad jis daug ir Heisa leido ir Biručiai davė daug stumdytis prieš Tavarės. Tai ir reikia kaitėlioti. Tokiems žaidėjom irgi jiems reikia prisitaikyti, irgi sunku, tu pastovi taikiasi prie skirtingo tipo žaidėjų. Tu turi pikiam popadengti, paskui pikiam rolą apdengti, eliupą, paskui tu žaidi, tau reikia vienas prieš vieną apdengti, klauzautus dengtis. Tai tokiem žaidėjom, jeigu jie žaidžia prieš tokio pačio tipo centrą, ar Uso ten dabar apsidengti prieš Brutį, tu pro kiek laiko tu jauti tos judesius, tu prisitaikai ir tada lengviau apdengti, o jeigu tu pastovi dabar postas, paskui pikiam popas, paskui tu grįžti vėl ant postų, tau vėl kitas judesys, čia yra tas, kad tu tą žaidėją priverti, pastovi galvoti, taikytis ir nerasti ritmo gynybo, nes yra gynybo ritmas ir polime ritmas. Nazas stringa, čia kaip ir minėjau, kad tokį vaizdu, tikriausiai jo sulauksim, bet kai Nazas stringa ir vis tiek Lukas žaidžia 5 minutės ir gaunasi, kad Tomas Dimša antras yra geriausias šiai akimirkai perimetro žaidėja Žalgirį, ne, ir Balonija apie 30 minučių, prieš Cervinas Vesda vėl labai daug minučių, Ar nekelia Linai nerimo, kad Lukas absoliučiai jau krenta iš rotacijos, nes kas bus, kai įsivažiuos dar Nazas, kas bus, kai dar naujokas pasijungs?
Pakol kas, tai jo, jis, nu, matom, čia nereikia spėlio daug, matom pagal tas minutės, ką jis žaidžia, tai kad jis nėra labai giliai rotacijoje, ar ten tą, ar turbūt, kai mes nuo situacijų daugiau priklauso ir kaip jis įsivažiuos, bet nepamirškim, žinai, visas tas sezonas yra ilgas ir tu nežinai, kaip bus. Viena trauma viską keičia iš karto, nu, matom, kaip pas kitas komandas yra. Tai dabar gal atrodo vienaip. Ir jie bandys tikrai, kad tas Mitru Longas įsivažiuotų, bandys ne, bet jie jis girdė irgi nerasto savo ritmo ir nieko čia nesužais gero, tai jis Lukas, man atrodo. Tai čia, nu, matom, kad kaip būtų, Kazys turi priekaištų dėl gynybos turbūt Lukui, dėl to, tai pakol kas jis nėra rotacijai tokioj. Bet aš manau, kad tas viskas gali labai greit pasikeisti. Žinai, tas to ir gražus tas sezonas, kad jis ilgas, Eurolyga sudėtinga ir nuo tų varžybų vienas, nu, skirtingi matchupai ir čia niekas, manau, Žalgirio rotacijoje nėra garantuota tuo įtvirtinta, kaip turi būti, nes žiūrėkit, nu, jie gerai sužaidė, su pralaimėjo, bet tas dvi varžybas jie turėjo pralaimėti. Nu, su tokiu žaidimu, kurie žaidė, tai čia įsitraukė realiai per tokius, nu, daug fuksų ir kitos komandos klaidų. Tai nėra, kad dar Žalgiris čia žaidžia gerai ir jie ten nusprendė, kaip jie žais. Tai čia dar sezonas, sakau, tikrai ilgas ir visko bus. Aš žiūrėjau highlightus, kaip Aizė Tilaras, gal čia prieš sezoninės rungtynės buvo, gal ir pirmos Kinijos lygos rungtynės, tai belia kaip gerai atrodė, bent jau iš tų... Pasirašymas dar. Iš to rinkinio, tai žvėriškai ir tos atakose trajakai tenai... Tai va, čia dar irgi toks, aišku, jie nenorėjo dėl tų traumų turbūt pasilikti, bet, nu, pažiūrėsim, ar Mitru Longas įsižais ir duos. Turbūt jie matė Mitru Longą, kad jiem gali duotą metimą iš toliko, jie ten ieškojo, bet... Vis tiek, kai Tayloras turi tokį išskirtinį greitį ir lipa ant tos, tai, nu, jis sukurdavo nemažai problemų. Bet panašu, kad tas kūrybos lygis Žalgirį vėl bus žemas šį sezoną, kaip ir pernai, nelabai čia kas keičiasi, ne? Ne, niekas nesikeičia, nes Mitru Longas nėra kūrėjas. Jis nėra kūrėjas, ten didelis kitiems, yra irgi skoreris. Jis nori skorinti tik su geresniu metimu, sakykime, nei Tayloras, bet žymiai lėtesnis nei Tayloras. Tai, nu, Žalgiris nedasidėjo kūrybos, ne per vieną žaidėją. Prieš Arvinas Vėzda Ulanovas buvo labai svarbus iš būdos aikštelės savo... Arba ne, tai čia kaip Lietkabelis, kas Lietkabelį kūrė? Tai čia, man atrodo, kad Ulanovas ir Evansas pagrindiniai kūrėjai yra, ne, Žalgirį, galim sakyti, daugiausiai progų generuojantis krepšininkai. Ne, tai Evansas Kamulį visada turi. No. jis generuos, bet jis yra ta žaidėjas, kuris mato tą pirmą pasą. Ir Linai, tu paminėjai, kad Ulanovas nusišluosite kojas į Jedraitį. Jedraitis prastai atrodė, bet kaip paaiškinti, kad treneris įlaiko aikštelį beveik 30-3 minutės, gerokai daugiau net antroji vietoje esantis krepšininkas 25-26, Rokas virš 32, tai kažką gero darė. Gynyboje jis gal gerai atrodė. Matai, šiaip Rokas patinka tam treneriui ir jis ten žais ilgai, bet jis nepasižiūrėjo Roko istoriją. Žalgirio arenoje. Realiai aš manau, kad Žalgiris turėtų iškelti Roko Giedraičio marškinėlis pasą. Kai vienas daugiausiai padarysiu dėl jų žaidėjų. Tai realiai, bet tai ir kalbėjom. Ir man draugelis sako, sakau, žinai, gal Rokas sužais. Atėjo laikas kažkada sužais, sako, tu nebūk durnas. Realiai, sako, Ulanovas nusivalys koją 100%, visus MVP per jį laimėjo ir vėl bus 30 minučių ir 2 taškai ir 3 taškai. O taip, ir taip ir buvo. Tai žinai, su tokiais žaidėjais kaip Rokas, kur dabar nekalbant apie istoriją, ar taip, bet apskritai jo tipo žaidėjais, kur pastatyta daug kas beveik viskas ant metimo, ne? Paskui iš to metimo tu žaidė. Tai tu, kaip treneris, vis tiek duoti tą pasitikėjimą tam žaidėjui, kad jisai nesulūštų, kad tu neiškato pasodini ir kažkiek tai palieki jį. Jeigu pamatai, kad neina iškeiti, duodi jam kažkiek tai tą susistabilizuoti galvą ir vėl išleidė. Čia 10 metų neina jau. Tai jo, tai čia jau kalbam vėl apie istoriją, bet yra ta esmė, kad tokius žaidėjus tu jiems reikia leisti žaisti, ypatingai Rokui. Rokas yra ta žaidėjas, kur jam reikia daug minučių, kad jisai jaustų save rotacijoje, save žaidime, penkite ir tada kažką gali jisai ir išpešti. Dėl to rinktiniai kažkaip tai gal turbūt irgi čia samoso teorijos kažkokios yra aišku, bet ta rotacija yra, sakai, didesnė yra, tu rinktiniai mažesnis atkarpa žaidi dažnai, tada Rokui irgi būdavo sunkiau, tarkim.
O klube jisai vis laiką geriau atrodo, nes jisai buvo vis laiką vienas iš lyderių, vienas iš tų, kuris rotacijų pagrindinis būdavo, ar penkietą, ar nusoliuko, bet vis laiką gaudavo tas minutės ir 25 plus minutės ar 20 plus minučių, ir tada jisai jaučia, tai dabar tiesiog nu, gali sumaišyti ir istoriją, ir tą rotaciją kažkiek. Pastaros sezonus, keletą sezonų, jis vienas daugiausiai yra lygių žaidžiančių krepšininkų, labai daug žaidžia Rokas. Ir jam, kaip jisai pajaučia, jisai pavojingas žaidėjas, dėl to tu kaip treneris turi, nu, geriausių, vienas iš geriausių žaidėjų, turi duoti pasitikėjimą ir kaip mes kalbėjom, vis laiką tos lyderius negali pasodinti, nors ir jisai jam blogai sekasi, duodi žaisti ir jisai pramuš. Kita vertus, su Šabasu neįperušytas negalioja, ne? Niekada jis nepramuš Žalgirio arenai. Uždarytas šitas jau klausimas. Uždarytas, ne. Viskas, pamirš. Su Šabasu negalioja šitas, mažiau negu 15 minučių, kas mane nustebino, šiaip labai gerai Kevarisas pradėjo porą blokų iš karto neįperui. Ir manai, kad būtent Kevariso Heiso kišenėje atsidūrė Neiperas penktadienio vakarą. Kodėl jis nebuvo toks efektyvus? Čia per sezoną startą turėjo kaip vienas geriausių gynėjų Europoje. Nu, ne tik tais dėl jo tai, kad jis neužpolė, bet jisai ir tie duosičius yra tie taikiniai, kur irgi pastovi, kaip treneris tu matai, kad pastovi tavo žaidėją taiko, ir ten pikinrolus viskas per jos eina, ar ten ieško kaip įsikeistų ir atakuoti, ir tai tie žaidėjai pavargsta gynyboje, paskui polime irgi sunkiau gaunasi. Tai visą laiką, visam sezone bus ta pati problema, kad visi atakuos jį, ir pamatysi tada pagal tai, kiek jisai polime išlaikys savo tą formą, nes bus taikinys bet kokiose rungtynėse. Pagarba Milošui gal dar reikia atiduoti, jau baigiant aptarinėti šitą temą, 37 metais su jais kola gal ar vasarį, žaidžia daug, žaidžia efektyviai, aišku, gynybui pažeidžiamas, bet išlaiko tą lygį. Pradžioje sezono dar reikia laukti tą sezoną įgoje, kaip ta amžius tada pasirodo. Ne, gerai atrodė Milošas. No. Gerai atrodė. Tai ką dabar bus dvigubą savaitę, siūlų sek 15 min portalą, bus ir Madride, ir Vitorijoje, paskui Žalgirį keliaus ir kartu grįšim. Žalgiris susitvarkė labai lengvai su Jonava, jau per pirmą kėlinį plus 17 buvo, nežaidė Ulanovas, neleido ir Smito. Ir dabar artėja Madrido Realas antradienį. Išvyko į tik tai vieną kartą yra Žalgiris laimėjęs berods Madride, jei neklystų. Čia dar kai buvo tas... Jankis žaidė, prisimenu. Čia kai 6-0 užbaigė su Šaru tą sezoną. Ir ta buvo paskutinė reguliaraus sezono pergalė. Ir dabar Madridas ateina į mačą su Žalgiriu visus 10 kartų laimėjęs ir Eurolygui, ir ACB, ir super turėjai, naudingiausia žaidėjas Abuselė Eurolygos startė, po 30 iki vieno naudingumo balą grįžo Tavaresą savaitgalį prieš Mursiją, mačiau žaidę. Kampaso fantastiškai ir prieš Mursiją, ir prieš Anadolo Efes puikiai veikė visas Real žaidimas. Su Jonu Mačiuliu kalbėjau, kuris buvo rungtynėse prieš Dallas Mavericks. Tai sakė, kad žaidėjai šiek tiek skundžiasi nuovargiu Realo, nes tai bus jau 6 mačas per 12 dienų ir sezono startė, sakė, šiek tiek nuovargis juntamas. Čia gal koks vienintelis manomas kozeris Žalgirio rankovai, kad šiek tiek Realas pavargęs yra. Žvėriškas ritmas šiaip. Ne, žvėriškas ritmas, aišku, bet Realas tikrai labai gerai atrodo, kaip jie prieš Efesą atrodė. Matosi susikaupę ir Kampaco vis tiek įmynė šito naujo kraujo labai reikalingo. Ir visi žino tą savo rolę daugmaž. Tikrai komanda atrodo, nebent tas gali jiem pakišt koją. Bet ir Žalgiris čia atvažiuoja, ne, vis tiek, tu sužaidi, kada penktadienį jie žaidė prieš, ar ketvirtadienį? Penktadienį prieš Zvezdą ir vakar prieš Žalgirį. Penktadienį prieš Zvezdą, Ulan, dabar dvi, tai kelionės dar, tai žinai, irgi nėra lengva. Realas turi žymiai didesnę rotaciją ir žymiai daugiau žaidėjų žaidžia ir tą krūvį pasidalina. Aišku, Ispanija yra labai sudėtinga lyga. Mačiau ten, kad girdė Lulas, biški treneriui trinktelė. Mes kažką dar pasakėm, man atrodo, labai užpygo dėl frazės, negu dėl to tokio tekštelėjimo. Ten toksai buvo tekštelės, bet kažką pasakė. Ne, tai kažką pasakė, jei nepasakai ir dar tekštelė. Nepergyvenk. Tai irgi toks įdomus įimas. Nemačiau daug žaidėjų, kad taip kažkokiam kitam treneriui ar kažką ten tekštelėtų. Bet jo, realas tikrai labai gerai atrodo, tai Žalgiriui bus didelis testas, tai bet manau, jiem, žinai, laimėt ar pralaimėt čia nėra, a jei pralaimės, tai tikrai nieko tokio, čia taip turi būti pagal visus tos krepšinio, tai jiem tos didesnės varžybos bus prieš Baskonį. Realas turi pažeidžiamų vietų, per kur reiktų mušti tokį realą, kaip žaisti? Nu, viskas priklauso, kas aikštelė, kaip mes kalbėjom, ten pikiam popos prieš tavarišę, tada gali ten, prieš, jeigu aš ne
Rūdis žais, nežais. Mes jis veikia šiaip, man atrodo. Kiek jį galėtų atakoti, kaip aikštelį, turi žiūrėti, kas yra aikštelį tuo metu, bet neprasti savo žaidimą. Žalgiris turi žaisti, atrasti dar gal kažkiek irgi savo žaidimą, savo ritmą, bet negali, aišku, nekontroliuotai bėgti, nes ten pas juos, kaip nubėgsi, nepataikysite, jie tave vienus vartus suvarys, nes jų komanda, ypatingai su tokiu kaip Kampazo, jie nori bėgti, jie nori greitai prasiveržinėti, ankstyvą pranašumą įgyti ir ta Kampazo tą labai gerai daro. Kaip dabar, sakyčiau, Realas yra geriausia komanda Eurolygoje pagal tą formą, kiek mačiau, kažkiek tai žiūrėjau, ten mažai kas gynėsi prieš Dalasą, tose rungtynėse ten buvo atviras žaidimas, vis tiek nugalėjo Dalasą. Tada prieš tai žaidė, čia buvo antradienis, prieš tai žaidė sekmadienį, ir paskui žaidė ketvirtadienį prieš Efesą, irgi laimėjo, irgi žvėriškai atrodė, ten plus 21 metų nušluoja, tikrai ten pradžioje kažkiek tai buvo Efesas sugrįžo rungtynės, sumažino tą... Paskui vėl nuvažiavo Realas, tai man ne tik tais va šitie, kur mes sakom, ten pagrindiniai žaidėjai, ne, Tavaršas, ten Lūdas irgi saliginai savo amžių gerai atrodo, turi savo momentų, Kampazo, Tavaršas, bababa, bet man, kas labiausia krenta į akis, kas Hezonija, tas žaidėjas, kuris šiaip būdavo, kur nu, sunkiai kontroliuojamas, kartais labai daug tokių neprognozuojamų metimų metę, dabar atrodo, kad konkretesni pasirinkimai metimų, jisai ten tritaškius metą, ne tai, kad ten pradeda viens prieš vieną po dviejų, trijų driblingų stebekos mesti, o viskas tokia, kaip sakyčiau, į temą, į ritmą. Atakuoja klauzautus kerta, deda iš viršaus, jeigu nėra prasiveržimo metą, atiduoda pas atgal. Tai tas kad labai krito į akis, toksai matosi, kad Realas save anksčiau surado vienas kitą ir į tą ritmą įėjo negu kitos komandos. Kitos komandos dar ieško, o Realas jau yra kažkiek tai žingsnį ar du priekyje. Tai kaip Linas sako, jeigu pralaimės, manau, kad čia nėra tokio, nieko tokio, nes Realas ganėtinai gerai atrodo šiuo metu. Ne, bet matai, Realas tik, nu, jo dadėjo Kampaco buvęs Realia, žino, ta visą sistemą, Realiai komanda ta pati, ką jie turėjo. Ir matai, jie, aišku, tu turi greit žaist, kai turi tokią komandą ir tie ginklų greičiau žaidi, daugiau atakų turi, daugiau kas liečia kamalį, daugiau kas gali įmesti, nes ten vis tiek, nu, reikia padalinti, visi nori ten ir tuos taškus susirinkti ir tą. Ir pagal kas, sakau, Kampaco, bet Realas irgi yra atakuojama komanda, bet su Realu reikia, jo, pratingai žaist, neįsivelti tą visą labai greitą žaidimą, nes, nu, jie tam yra tikrai geri. Ten buvo toks epizodas Stambulė prieš Anadolo Efes, 2 prieš 2 žaidžia Kampasas su Tavarios ir Kampasas specialiai nepataiko į krepšį, žinodamas, kad Tavarios yra ir nusims ir pakartos. Ir aš pagalvojau, dėl ko jie negali to išdirbti, kad darytų per rungtynės po kokius 4 kartus, kai turi tokį Tavarios Eurolygui 2 prieš 2 žaidžiant neįmanoma, taip specialiai prametinėti visi tą pusę, kur Tavariosas yra, žinai, kad jis ten susirinks. Ir... Nu, tai tu gali žaidėjai įtikinti, kad jisai turės 0-4 iš aikštelės metimus, kad tu pramesi, tai jisai ir pramesi. Ne, tai, bet kam specialiai pramesi? Nes sudėtingiau yra įpataikyti pačiam Kampazo, negu Tavarius įpakartuotą nu, metimą. Ne, o kur tau prames 4 kartai pat? Yra skirtingi prametimai. Tai gal tu taikyt 4 kart pataikyt, o jei ne, tai žinai, kad stovi Tavarišas ir atsikovos kamlį, tai dar laisvėjau mesti. Bet tam epizodė, tai 100% jis specialiai nepataikė, net į lanką metę į tiesiog lentą. Ypatingai, jeigu tu ten, nu, abies prieš vieną antritaškį yra sunkiau, nes tu nežinai, kur atšoks kamulys, nes yra ten ilgesnis kelias iki to krepšio, bet po krepšių, jeigu tu veržėsi prieš didelį, tai tu meti kažkokį flauterį, bandai pataikyti, bet žinai, kad Tavarišas ten, nes didelis, jeigu ant tavęs, Tavarišas jau yra prieš mažą. Va, taip ir buvo. Evansas turėtų su biručiu tą daryti. O kas turėtų Kampasą prižiūrėti Žalgirio pusės, kas yra pakankamai vikrus, kad galėtų jį sugauti, kaip jis užduoja gynybą prieš Kampasą? Nu, kaip dabar, kaip žaidė prieš Zvezdą, tai Dimša buvo tas, kuris turėjo pagrindinę gynybinę rolę. Tai manau, kad Dimša, jeigu jisai vėl startuos ir jisai bus tas iš gynybinės pusės, kuris gali atkritinėti kažkiek tai, bet Kampazo yra tokiam greitai, kad tu visko neatimsi, neatkritinėsi. Jisai tiesiog yra vikresnis, greitesnis žaidėjas, tik jis reikia kažkaip tai padėti tas padėtis, tu bandai pakeisti
kaip gynyboje, kaip ruošiesi, tokio lygio komandos, tokiam lygiai tu nesustabdysi, tu tiesiog gali pakeisti kampus kažkiek tai užtvarų, kažkiek tai čia priverti vienaip išbėgti iš užtvaros, kad nesustatyti kojas taip, kaip jisai yra įpratęs sustatyti kojas, tu kažkur tai gali nukirsti, kad jie neturėtų įprastą savo pozicijas polime, kad būtų kažkokie neįprasti kampai. Tiek pasam, tiek metimam ir tada tu kažkaip tai išderini tą komandą. Tai va čia bus klausimas, kaip tu viso bendro vaizdo Realo pakeisi, kad jie nebūtų žaistų ne savo žaidimo praktiškai, ne ten mestų, iš kur jie yra įpratę mesti. Linai sakė, kad Rokas Gedraitis žaidė už Žalgirio komandą, netrodė Stambulė, kad Larkinas su Klaiburnu žaidžia už Madrido Realą. Labai prastai. Aš labai prastas ant Klaiburnu esu. O Larkinas minus kem 7 per 24 minutės irgi toksai. Jo, neranda nieko, jie pagal kas nežaidžia. Efesas sudėtinga ten, naujas treneris, nauja sistema. Nežinau, pagal kas jie atrodo labai prastai per tas dvi varžybas. Nu, Realui pralaimėti tiek nėra ten labai prastai, bet kaip mes pripratę, bet pakol kas to žaidimo nelabai matosi, ką jie ten nori žaist padaryti. Tai, žinai, aš tai taip sakau, Rokas, nu, aš ateičiau į tą marškinėlių pakelimo ceremoniją. Turėčiau kalbą pasakyti. Klaiburnas yra mano fantasy komandoj ir labai nusivylęs esu tuo piku. Čia vienas aukščiausias dar turėjo būti piko, taip, ne? Taip. Pirmas, top 3 kelintus iššaukiai. Skaudus, jo. Kurią pasirinkai iššaukimą? Nu, aš buvau, pirmas mano pikas buvo trečiam, bet aš buvau trečias, kuris pikino. Tai trečias pikas, apskritai. Tai biškiai promachas. Okay, šiuo metu. Tai kaip Linai, optimalus rezultatas Žalgirį, ko gero iš Ispanijos būtų grįžti su viena pergalė? Su viena pergalė būtų idealiai grįžti Žalgiriui, manau, labai būtų geras variantas. Ir daugiausiai šansų ją pasiekti Vitorijoje, nors istorija irgi nėra tokia palankiai. 4 kartus tik iš viso yra laimėjęs Žalgiris Vitorijoje ir tos pergalės šiaip pastaruoju metu daugiau jų, negu tenai 2000-aisiais, kai dar būdavo Macijausko Baskonėje, kuris laikas Žalgiris pralaimėdavo. Šiaip Baskai pradėjo 3-1 Ispanijoje ir 1-1 Eurolygoje, dar spėsiu žaisti su Bayernu, rytoj antradienį ko gero, jeigu ketvirtadienį su Žalgiriu. Jo. Ir ką mastom, įveikiamas šitas varžovas, jauna komanda, viena jauniausių Eurolygų komandų žaidžia greitai, pirmi pagal atkovotus kamuolius, treti pagal tritaškių metimų kiekį, po 30 išmeta, tik tai du komandos, gerai pamenu, Realas ir Feneris po 34, labai daug atkovotų kamuolių polyme, ir tritaškių realizacija tik tai nėra už 28,3, kai Žalgiris po 43 pataiko. Matai, tos statistikos irgi pradžioje sezono ten dvi rungtynės sužaidė. Sample size labai mažas. Labai, labai samples, labai mažas. Tik tai reikia žiūrėti, išspręsti iš jų žaidimo, ką jie nori. Ir su Alba irgi ten kovojo ilgą laiką. Nebuvo tai, kad ten Alba sugrįžo į žaidimą ir vos neištraukė ant galo tų rungtynių. Bet kaip Albos treneris irgi sakė per minutėlę, prieš juos galima bėgti, nes jie mėgsta bėgti, bet tu negali, vėl tas pats kaip prieš ją, nekontroliuotai. Jie mėgsta bėgti, bet jie nemėgsta sugrįžti. Tai jeigu tu apsigini prieš jų bėgimą, tai tu irgi turi protingai kažkaip tai bandyti išnaudoti tas spragas ir prieš juos lengvus taškus surinkti, tada gali savo gynybą susistatyti, tada jie nebėgs. Bet esmė, kaip sakai, jauna komanda tokia, Tadas kapitonas vienas kaip 25 metų, kur du žaidėjai yra Castello 30 ir dar vienas žaidėjas, Diasas 30 metų, visi kiti ten 26, McIntyre'is ten 27, man atrodo. Aš iš pažiūros spėčiau, bet kalba jaunesnė yra šiaip. Jo, bet ir žiūrėti iš Eurolygos patirties, kas kiek Eurolygoje yra žaidė toj komandai, tai Howardas ir Tadas Costello jau tada jau mažina tas Kalifa šitas Diopas. Ne žaidė gal Diopas ar buvo? Nepamenu. Žaidė, nes jis Gran Canario Euro Cup'e žaidė, bet jisai, kaip sakau, tokie labai jaunatviško patirties, kur nu, yra jauni žaidėjai, kurie žaidžia Eurolygo, bet yra šita komanda, kur tiesiog Eurolygo nėra matę to fiziškumo, nematė tų greičių. Tai nu, pažeidžiama komanda iš esmės ir klausimas dar kokia psichologija bus, jeigu į rungtynių galą vėl Žalgiris užtikrintai ginsis su kantrybė atakos, tai gali būti, kad gali palaužiama komanda. Bet Čimo Manekė pernai Monake žaidė, ne? Kocaras pernai buvo Baskonijai, Niko Manionas yra žaidęs, aišku minimaliai, bet ten būdavo problemų sveikatos. Jam buvo sveikatos problemos, jo. Monekė toks irgi, nu, kuris ketvirtoje pozicijoje žaidžia, kur turbūt kažkiek tai galėtum irgi rizikuoti, nes metimas neužtikrintas, jeigu jis ketvirtoje pozicijoje daugiau bent 3 sekundžių aikštelė įkerta, lenda, veržiasi, tai
ten yra žaidėjų, nu kurių tu gali kažkiek tai irgi rizikuoti ir manau, kad taktiškai ten gali sudėlioti taip, kad būtų sunku Baskonijai užpulti. Čia manek yra vienintelis žaidėjas Baskonijos, kuris gerai juda abiejose turnyruose. Lygiai labai skiriasi, jeigu Sedekerskis po 20 balų Eurolygoje, Ispanijai ten po 10 ar 11, Howardas tragiškai Eurolygoje kol kas visiškai nieko nepataiko, daug klaidų. Daug asistų atlieka, kas keista po 5 kol kas Eurolygoje. Po 5 asistus kol kas. Tai matai, dvi varžybos, apie ką mes kalbam, dar žiūrėk, Žalgiriui visų pirma reikia atsitvert tada nuo lentos, nes jis ten gyvena, nuo tų surinktų kamulių, bandyti atimti jų tuos tritaškius, neleisti bėgti ir viskas varžybos Žalgirio yra realiai. Ta aišku, nėra lengva padaryti, bet tu puikiai gali atakuoti ir tada ten po to krepšiu ir svarbu to atsitvert, neduot tų antrų šansų. Tai ten nėra labai sudėtinga. Prieš jo žais, Žalgiris turi patirtį, Žalgiris turi žinoti, kaip žais, bet nu, kaip ateina, žinai, namie jie praeitą sezoną labai gerai žaisdavo. Daug taškų, greit bėga, o šiais tai dar, žinai, jie ieško savęs, bet jauna komanda, jei tu atimi iš jų tas pirmas opcijas ir žinai, nu, tu žinai, kad Adas darys, jis nėra, kad tau kažką kitą darys, jis lips ant tos lentos, kursis tos antrus šansus, jei ne, tau gali tritaškį pataikyti. Nu, jei ten visiškai laisvas, viskas, žaidimas pasibaigė. Ir jisai po 11,5 reboundų, aišku, kaip ir pamėlėjom. Ne, nu, tai 11,5 reboundų, tai tu turi būtinai jį atitvert, nes ten ateina, iš to ateina jo polimas, tu gyvenimas po krepšiu susirenka tų savo pakartojimų antrų šansų. Tai čia, nu, tas game plan yra aiškus, nei prieš Baskoniją neaiškesnis, bet jį yra sunku įgyvendi, nu, dėl to ir jie laimai ypatingai namie. Rinktiniais Tadas tą irgi tą labai energiją įneždavo su įkirtimais, su 3 sekundžių aikštelė, pakovojimo pakartojimais, numušimais, kažkokiais va, tokie 50-50 kamuoliai. Tai, bet žiūrint iš tos polimo pusės Žalgiriui, ką atakuoti, tai yra tikrai spragų, jau taip žiūri, Howardas yra, kurį gali atakuoti, Menionas. Tada, jeigu einam į kraštus, tai Marinkovičius, Rogavopoulos, kur rinktiniai Graikijos irgi žaidė, turbūt tas, kuris turėjo Roką pakeisti kaip metikas, nes jisai yra grinai metikas. Tai, bet ir jisai įsivažiuoja kol kas. Ne? Bet jisai irgi dar jaunas yra, bet labai iš tos pusės, kad meta ir be jokių abejonių, dviejonių, tai tikrai pavojingas yra, bet tie žaidėjai, kurios su kaip Marinkovičius ir Rogavopoulos, kurie yra grinai metikai, bet gynybo irgi gali būti taikiniai, prie kurios galima žaisti. Nu, polime galima būti taikiniai. Tai yra tų spragų ir tik tais reikia atsirinkti derinius ir žiūrėti, kaip prieš ką žaisti, kaip juos įvelti į užtvaras, į pick'n'rollus, į ten reakcijas, kad kažkiek tai suvėluotų ir tada atsiversti lengvi metimai, laisvi metimai. Pagal statistiką atrodo, kad labai panašus varžovas į Cervena Zvezdą. Ar žaidimas yra panašus, nes šiaip atrodo, kad ta komanda kaip ir Cervena Zvezda žaidžia. Daug kamuolių renkasi, tiek polime, tiek gynyboje, tiek pat daug tritaškių meta, taip pat greitą žaidimą mėgsta, kas atrodo, kad Cervena Zvezda mėgsta greitą žaidimą, iki kol netažiavo į Kauną, ten gal biškį gal realiačiau žaidė. Nu, aš nežinau, Duško paliko savo Baskonijoje savo pėdų kažkiek, tai aš nežinau, ar čia yra dubliuojasi, nedubliuojasi, man dar briškai per anksti spręsti dėl tų žaidimų. Tavo akysė nepanašu žaidimas šitų komandų? Tai tas Žalgiris čia puikiai su jais, ar taip ar taip susitvarkė su Zviezda, nebuvo tokios varžybos, kaip prieš Asvelį, bėgo metę tritaškius ir visi ten dominavo. Tai dar sakau, nu, jie čia žai, kiek Zviezda įmetė Žalgiriui? 7-4, nu, tai, žinai, nėra tas, kad mes kalbam apie Baskonijos ten 90 kažkiek taškų, aišku, jie namėtas mesdavo, tai sakau, Žalgiris puikiai, žinai, ir Nedovičius nieko nesužaidė, ir Neiperas nieko nesužaidė, tai Milošas traukė ir Roką Žalgirį traukė. Šokam reklaminę per trukėlę su šituo bairiu. C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sugrįžę. Noriu priminti, kad kitą savaitę jau pick'n'rollo klubas startuos. Šiaip pagal planą Jonas Mačiulis turėtų dalyvauti laidoje. Tai užduokit klausimus YouTube'o video. Rašykite man socialiniuose tinkluose. Taip pat galite ir Facebook'e paklausti klausimą. Geriausią klausimą. Bet dar savaitę liko, tai žinai, su Jonu niekad nežinai. Ką jis vėl startuos? Na jo. Lietuvai Eurolygoje šiaip
įdomi savaitė buvo, stebėjot visus lietuvių mačius, matėm Prasdeikį prieš Jokubaitį, matėm Grigonio neblogą maršą prieš Bayern, Matejūno praskeltas antakis, ką jis, į kur ten jis prasileido į antakį, ne? Es iš galvos gavo į kaktą. Mačiau, kad tik kraujas bėga, bet nežiūrėjau iš tų rungtynių. Kaip Linai, stebėjai kažką iš šitų mačių, kur lietuvių dalyvavo? Nestebėjau daug tų mačių, žiūrėjau kitus, bet esmė, kad, nu, pakol kas Barcelona gerai atrodo, ką čia visi, bet irgi tik dvi varžybos, žinai, čia tas būna, kai žmogų išleidžia iš kalėjimo, jis ten labai gerai jaučiasi, kol vėl nepadaro nusikaltimą ir šutina atgal. tai realiai dar per anksti tą pasakyti, bet, nu, didelis pergalės, nieko negali sakyti. EFS'as buvo namie ir ant klaustuko, tai nuvažiuoti Graikiją ir pasiimt pergalę prieš Olympiakosą. Jau yra nelengva tikrai padaryti. Barzo, kad... Ir matai, Bresta dabar irgi žiūri, girdi Bolonija nuvažiavo ir nusivalė koją su Monako, tai ten irgi turbūt tokia karšta kėdė, kad svyla realiai, tai žinau, šis Šaras gal jau, žinai, iš tos Amerikos jau jam biletą perkė grįžti ar negrįžti, nežinau, ar jis norės tą Monaką treniruoti. Dar dviejų tų gyniai neturėjo, ne, dar nežinai šį sezoną, nei Loidas, nei Kemba, šią savaitę Kemba turėtų tai, išbėgti, gal kažkas, nu, reikia pažiūrėti, kaip jis. Ne, nu, tai o ko Kemba negali išbėgti į aikštelę? Dėl traumas, netikėta. Tai, nu, nežinau, į savo sezoną Loidas, žinom, kad Loidas duos, jis įvažiuos ir duos, Loidas yra skoreris ir kaip sakoma, įrodytas Eurolygos skoreris. Kemba, nu, Kemba gali jau, nežinau, sėdėti šalia manęs gal su tuo keliu, nežinau, bet, nu, jie atvažiavo ir jis negali žaisti, jau kiek čia ta ir ta sudėtinga, ar jis ištrauks, bet, nu, pamatysim tą. Manau, mažai šansų, kad jis čia jiem kažkokio padarys didelį skirtumą. Tai, nu, bet ten girdė, manau, svyla, taip tu, dar porą pralaimėjimų Eurolygoje ir su tuo nepasitenkinimu, kurie jie turi prieš Sašą, bus out. 16 tritaškių pataikė šį virdusas iš 31, fantastiškas buvo pataikymas, nuplovė Monakoje, bet pats Monakas pem 9 tik taškai. Jo, aš tai tų rungtynių aš tik iškarpau, mačiau, tai aš nelabai per daug galiu komentuoti, bet man kas daugiausiai krito iš tų lietuvių į akis, tai buvo Grigonis, kuris atrodo šiaip po kiek jam buvo sunku praeitais metais su skausmai žaisti ir tą ritmą įgauti, tai dabar nors jis yra nepataikė savo metimų iš tritaškio, jis tai vis tiek atrodo, kad jisai gerai juda, užtikrintai kamuolį valdo, prasiveržinėja, ištraukia baudas, meto tos metimus ir gan judrus, taip pasakyčiau, palyginus su praeitį sezoną. Ai, test būdavo matoma, jo, kad jo. Varžo nugaros problemas pernai, užpernai, dabar jo labai laisvai ir didžiulis pasitikėjimas trenerio žaidžiais pabaigosi, kamuolio savo rankose turi daug išskyrus tą mačą Olympiakos, su kuris Lukas ten pasiėmė kamuolį, dabar Lukas yra traumuotas. Prieš Peristerių vakar labai gerai sužaidė Marius ir buvo įtintas tas mačas, šiam 86 tik baigėsi vedimo 8 minutės 20 taškų. Grigonis užsitarnavo savo vietą, manau, ir pagarbą Atamano šiaip. Žiūrėjai su Bayernu, nematyti to maršo. Lesoras džiaugiasi, kad pergalė, nes nereikės 8 valandas praleisti džime. Atamanas pataisė jį po minutės, kad džime praleidom tik tai pusantros valandos. Bet 4 valandas video žiūrėjom. 4 valandų žiūrėjimas video. Čia išskirtinis skaičius, Linai, ar esi? Nėra išskirtinis skaičius. Kiek ilgiausiai esi sėdėjęs su komanda video rūmė? Nesu, bet čia buvo, kai Fenerbahčiai buvo. Realiai. Želko bairiai, žinai, visi tie. Ir pas jį yra taip, girdi, niekas neiškirpinėja to video. Visą mačą paleidžia ir stabdo pastovi. Nu, jo, bet visą mačą, ta prasme, paleidžia ir realiai yra, kad tu blembais pradedi žiūrėti vieną kėlinį, tu gali žiūrėti ant valandą pusantros. Nes kiekvieną ataką jis stabdo. Ir tau, žinai, ne tai, kad ten, ką tu darėjai, ką tas darė, ten, nu, tas toks attention to detail, bet tu mokaisi, aišku, ten žiūri, bet, nu, ten, kiek tu gali tą žiūrėti, nu, ten po girdi, 35, ten 40, nu. Miega kažkas, Maika Žipsas buvo. Ne, miega, ten, žinai, o pasipažėlko tai būdavo, jis, nu, vat, įjungia tą, ir matėgi pasipažiūrė minutės yra.
kalba, rėkia, pradeda tu, kol sproksta. Kraujas verda. Tu, nu, tai ir ta, žiūri, žiūrėk, ką tu darai, ir ten, ta, jis tokį, tu, nurimsta ir vėl. Ten tavo motina tokia. Ir va taip, ir ten kiekvienos atakos, ir tu sėdi, ten girdi tą pusantros valandos, ir ten, žinai, tą vieną kėlinį žiūri. Bet tai nėra efektyvų. Mes niekad varžybų nepažiūrėdom. Niekada tu pažiūri arba vieną, arba du kėlinius, ir tai ištrunka arba valandą, arba trys. Bet, Linai, sakai, kad Dželko yra genijus, bet čia neskamba kaip efektyvus dalykas, ten 5 valandas sėdėta video. Nu kas nėra efektyvus, kiek jis laimėjo, nu tai gerai, yra efektyvus dalykas, nu nežinau. Tu kaip žaidėjas sėdė, atkreipi dėmesį visas 5. Nu ką, nu neatkreipi, bet tai, nu, ten tave realiai rūrina, kol tu atkreipi tą dėmesį. Tai čia taip yra, nu tai, bet ten pasitasakau, bet jis ten rėkdė, ten atsisėdė ir ten vis rėkė, ten... Ten sproksta, po to vėl reikia, nu ten ir toks jau ten, žinai, tu nekreipi to dėmesio labai jau ten išėjai, kiek tu gali to reikimo priimti. Tel Avive, tai aktoriais išvadino auklėtinės. Ja. Bet šiaip 4 valandas video tavo akim nėra tai labai kosminis skaičius, ne? Ar asmeniškai čia... man, tai jo, čia nėra, jeigu aš, jeigu žiūriu, analizuoju rungtynės ar kažką, bet komandai, tai čia yra kosminis skaičius, kiek, jeigu tu pastovi tą darai, tu tiesiog... bandai žaidėjus ant tiek ribas parodyti, ne? Tu stumi jos iki ribų, kiekvieno ribos yra skirtingos ir tada bandai ant tiek jos robotais padaryti, kad tu paskui jos sulaužyti, paskui jos sukontroliuoji ir tada jos užaugini taip, kaip tu nori sauginti tą komandą, sulipdyti, nes tu jos visą laiką va, taip laužai ir tada žaidėjai kažkada tiesiog nebeturi tos kantrybės ar nebeturi to noro kovoti su to, tiesiog išklauso, girdi, tada jau automatiškai įsisavinti informaciją, nes tu gali nu pagrindų viską statyti. Ir tas atsiliepė, man buvo, prie Mesinos buvo taip, kad kažkada pralaimėjo Eurolygos rungtynės, labai blogai, ten Maskvoje buvo kažkiek tai, nu ten, nežinau, namie žaidėm prieš kažkokią komandą, labai blogai atrodėm, ir video gavom, ir tada sėdom tiesiai po rungtynių 2 valandas žiūrėjom. Ir tada pradėjom treniruotis, sako, jūs nemėgstat, negerbėt savo darbo, tai dirbsim taip, kaip visi dirba nuo ryto iki vakaro. Tai žiūrėjom video tą vakarą po rungtynių iki, nu, nežinau, ten 12 ar ten 1 buvo. Tada jie visi namo ir tada visą savaitę, kaip tikrai darbuotojai, ateina nuo 8 iki 5, ateina į salę, suteipais ryte, tada kažkiek tai gauna pietų petruką po treniruotės, grįžta atgal ir tada vėl iki penkių su viso treniruotė ir pasiruošimo video, sekančio rungtynimą ir taip visą savaitę su teipais, 2 kartus į dieną ir va taip, tada tu pradedi vertinti, koks tavo gyvenimas, kokio tu darbo turi iš tikrųjų ir ant kiek tau reikia ateiti, atsinešti 2 valandom į treniruotę, susikoncentravus, atiduoti savo visą tą dėmesį ir pagarbą darbui. Ir paskui tu gali gyventi savo gyvenimą. Tai tokiais būdais bando išaiškinti, paruošti žaidėjus, kad jie kažkaip susivokti, kurioje pozicijoje jie yra ir ką iš jų pusės yra laukima. Davė rezultatą. Davė rezultatą. Nenorėjo nieks į teipus lipti 2 kartus į dieną visą savaitę prieš Eurolygos rungtynės. Žinai, taip, nu, buvo savo laikus išgyventi ne tik tai žaidėjom, bet ir tiem asistentam, treneriam visiems, nu, tu turi viską ruošti ir tą padaryti. Tai toks įgavusi labai įtemptos savaitės, bet tai praeini, užsigrūdini, pamatai ir pradeda vertinti žaidėjai ir suprasti, kad kitaip galima ir gali ir privalo ir nori. O šiaip pasimeni ilgiausia video peržiūrą, kurioje esi dalyvavęs su komanda? Tai turbūt kokias 2 valandas, taip ir buvo, nebuvo, nėra buvo tai, kad 4 valandas sėdėtume. Tai buvo tas 2 valandas galbūt ir taip sėdėjom, kalbėjom. Aš esu girdėjęs, kad optimalus šiaip laikas, bent jau Lietuvos treneriai yra kalbėję, kad 5 minučių gal kokį būtų, 1,5 vyra ilgai, jau žaidėjai pavarsta po valandus. Ne, tai čia jau nebe šiais laikais tu gali su to dėmesio laikymo daryti, kiek tu žiūri, kiek reilsi, tai irgi ten 5 sekundės pažiūri, tu visų smegenys šiais laikais yra užprogramuoti trumpai, tikslingai informacijai. Ir kuo ilgiau tu sėdi, to ilgiau... Ne, čia ir klysti. Trumpai tai, bet tikslingai tai... Netikslingai, bet trumpai informacijai, kur mūsų smegenys jau yra ant tiek užprogramuotos, kad mes jau negalim ilgiau, jau, aš pats ant savęs jaučiu, ant kiek tu dėmesį gali išlaikyti ir įsiblaškai. Tai žaidėjams tas pats visur yra jau skatinama daryti daugiau individualių peržiūrų, ypatingai tokiam schedule, kur tu keliauji. Tik tokų šoktų. Ir siūsti žaidėjom, ne? Ir su žaidėjom.
kur sužaidėjais individualiai žiūrėti ten, video peržiūras, klipus ir tada tie kažkaip tai sudėlioja. Dėl to asistentų darbas toksai yra svarbus, nes tu išskaidai tą darbą, kažkaip tai paskirstai tos laikus kiekvienam atskiram žaidėjui, jeigu turi tiek štabo narių. Ir paskui į tą video atsineši jo komandinius dalykus tik tais rodyti, ne individualias klaidas, kur droži kiekvieną žaidėją atskirai. O tik tais komandinis dalykus parodai, tada sutrumpini tą video peržiūrą 10-15 minučių, tada darai daugiau sesijų, bet jas trumpesnės darai. Okay. Tai ką, Žalgiris 3 mačius sužaidė praeitą savaitę, 3 mačius šią savaitę, jau ir treneriai skundžiasi, kaip čia pasakyti, karščiausiai Brazokas pasisakė, kad neįmanoma su tokiu tvarkaraščiu sezoną startę, krenta kokybė. Sutinki, Linai, kad tai yra problema, ar yra būdų šią problemą spręsti? Gal kalbam apie tai, kad Eurolyga su FIBA turi susėsti ir kažkaip mažinti tą tvarkaraštį. Mačiau, kad krepšininkų nemažai ten irgi laikino tos postus Brazoko pasisakymą. Tas tai jo, bet ar ta problema dabar išsprendžiama, jinai nėra, manau, išsprendžiama. Pakol kas vis tiek čia labai daug tų visokių klausimų, kur aš nematau, kaip tu uždaras tas lygas padarysi, ar ką Eurolyga norėtų. FIBA yra kita organizacija, kuri turi savo interesus, kuriam priklauso visos vis tiek šalies lygos. Ir kai kurios šalies lygos labai stipriai važiuoja, tai manau, kad tų varžybų mažiau ir visi susiestų susitart, nežinau, ar įmanoma. Bet, tas ir Žalgirio irgi yra pranašumas, kad realiai mes, silpna lyga palyginus LKL'as yra su tokie kaip Ispanijos, tai jie turi savo galimybę žaidi prieš Jonovą, nereikia tu tavo geriausių žaidėjų žaistų ar turi didelės rotacijas. Tai, pakol kas tai yra neįsprendžiama. Žalgiris mažiausiai skūstis galėtų tą situaciją, kai gali nusimti LKL'ą. Tai Žalgiris tikrai mažiausiai, plus keliauti nereikia, kelionės yra, kas daugiausiai ten jiem iš Kauno iš viso yra, kad 200 km karė. Su autobusu iki Telšių gal nėra taip malonu, bet tai gali pakentėti. Ką reikia pavažiuoti, nėra malonu, bet... Ar į pasaulį kokį ten po porą valandų realiai, maks 2 valandų. Ok, kalbant apie tą vienintinį frontą, fantastiškas mūšis buvo Panevėžy, Lietkabelis, Vilkai, du pratesimai, 108-105 galiausiai laimėjo Lietkabelis. Lietkabelis prieš tai kelias dienas laimėjo prieš Arisą, pirmoji Europos turės pergalė, sėkmingą savaitę, teko kalbėti su žaidėjais, kai kuriais jie labiausiai džiaugiasi dėl Roberto Šelmacherio. Podcastai, sako, turėjo įtakos bendrai visuomenės požiūrį į Robertą Šelmacherį, kol jis dar netvyko į komandą. Jei nesupranta šitos visos kritikos ir kiek jis yra kalmas prie kryžiaus dar sezono startė, sakė, viskas su Robertu yra gerai. Priėjimas prie žaidėjų į Roberto gal net geresnis negu Čanako, Čanako gal geresnis, jis sako, detalių išaiškinimas negu Šelmacherį, bet čia viskas gerai, jie džiaugiasi, jie dovanoja pergalę treneriui. Ir ką apie Lietkabelį sužinojai šito sezono Lietkabelį iš tų dviejų maršų, koks tavo įspūdis susidaro, Linai? Apie Lietkabelį aš nieko nesužinojau ten naujo. Man tai Lietkabelį vis tiek labai trūksta kurėjo, trūksta žaidėjo. Vis tiek Bičkauskas gal tą kažkiek užkamšys, nes kai kurie žaidėjai, Valinskas yra, jis yra skoreris, jis kuria savo, kai kurios atakos iš viso eina girdi be paso. Pas Lietkabelį. Tai, čia didžiausia problema Lietkabelį. Tai, matai, tas susikūrės ir vidis, po to, kuria žaidžia pick and rollus, ką jis nėra gerai daro, vėl tu ateini ant tokių sudėtingų metimų, po to tu turi Aureliką, kuris ten, dabar turbūt geriausias kuriejas yra Lietkabelį. Tai man vis tiek trūksta ten tokio, gal tas aptvarkys, žiūrint į tą, Lelevičius, ne? Lelevičius, tai per Sabeckį nepaminėjai, kur irgi labai prastai, Voską persivaro vidurį. Prieš Aris gal 3 laidas buvo tiesiog Ne, tai, bet ta prasme, tai šiaip man patiko, kaip Lelevičius atrodo. Toks bičas, kuris tikrai jam turėtų ras daugiau laiko ir jį išnaudot. Turi ir atletiškumą, ir metimą, ir tą prasiveržimą, tai tą norėčiau matyti daugiau, bet čia ne mano komanda, aš nesprendžiu, kas ten turi žaisti ar ne. Manau, iš vienos dalies jaunas žaidėjas turi užsitarnauti irgi tą visą žaidimo laiką, bet o daugiau, tai sakau, man labai trūksta to, nes
Jei tu turi Valinskas ir Vidį, tuo pačiu Aureliką aikštelėje, tai tas žaidimas toks ganėtinai sudėtingas. Pavyzdžiui, Lietkabelis turėtų tokį Kareniauską, tai manau, jiems sutvarkytų daug reikalų. Matom, ką toks Mockevičius, kaip jis, prie tokio žaidėjo, tai man tokio, jiem to trūksta, tos biški laisvesnės kūrybos polime. Tai, bet, žinai, vis tiek smagu matyti tą lietuvių visą brandolį, kaip jie įsižais, ką jie parodys. Žinai, Aureliko pakol kas, įspūdinga forma, kaip jis ten žaidžia, nieko negali pasakyti. Tai... Fizinė forma netrodo įspūdingai. O kada atrodo fizinė forma? Bet žaidžia krepšinį, tai gerai. Kada atrodo fizinė forma? Fizinė forma atrodo Aureliko tokio, kad jis atsisėdo su cigaretė prieš varžybą, su išgėrė olučio, parūkė porą cigarečių, atėjo 20 įmetį ir išėjo realiai. Tai čia Aureliko forma. Bet, turi protą, žino, kaip save išnaudot. Matėm vilkai, tie su dabar iš viso su Žagaro trauma, viskas vėl, manau, keičiasi pas vilkus, gerai, Kariniauskas sužaidė, Solomonas sužaidė, realiai ten viskas pasibaigė, pakol kas neranda jie tų, Mockevičius ten prisirinko, tų gavo, ką jiem ta atsikovojo, bet daugiau, nei kažkas nuo suolo gerai sužaidė, nei lietuviai tie sužaidė, tai, gerai, Taylor'as grįž, bet pakol kas sunku pamatyti tos, kaip jie žaista tą visą mintį, ant kiek jie buvo nusiteikę, tai tokia iš labai daug žaidėjų tu nieko negauni realiai. Tai nenuostabu, kad jie nori nusitraukti tuos kontraktus ten su to, kas buvo pasirašyta, bet, pakol kas tai tik vienas legionierius labai gerai atrodo pas jos, ką Salomonas ten polimėjus yra, viens prieš vieną žaidėjas, kuris tikrai gali taškus daryti. Labai talentingas, bet gal dar prie Lietkabelio, pabaikim Lietkabelį ir tada vilkus užbaigsim. Šiaip Hadžibegovičius 5 blokai ir įspūdingas dėjimas, sukėlęs daug diskusijų įvairių, LKL išaiškino, kad viskas pagal taisyklės, kad neįskaitė metimo, išbėgo sirgalius, kai įskaitė to metimą ir numetė 10 eurų teisėjai po kojom, kad man buvo keista, kad jo neišvarė iš arenos, jis grįžo, atsisėdo ir savo vietą dar žiūrėjo mačą 10 eurų. Ir labai džiaugiasi jis į tą momentą, bet jūs iš karto supratot, kad tai taisyklių pažeidimas, ar iš vis, aš pamaniau, kad čia NBA dalykas. Ir galvoju, ir offensive goal ten. Jo, ir Europos krepšinė, aš nepamenu tokio momentą anksčiau. Bet tas, matai, aš iš to pakartojimo, man labai buvo sunku supras, kur tas kamuolys ėjo. Man atrodo, kad biškį virš cilindro jis nes buvo. Jie viską išgavo, ar tas būtų įkritęs ar ne. Man pasirodė, kad ne, į lanką jau ėjo. Bet jo, iš kampas, kaip tu žiūri, tai sunku pasakyti. Bet vis tiek esmė yra, tu negali liesti, kol lanko neliečia, kol nedaina, nedaskrėja iki krepšio, tada tik jis yra laisvas žaidimas. Bet Benai Tėlė jau yra tada vieta interpretacija, vieta interpretacijai. Ne, nėra interpretacijos. Jau užmeti visiškai virš lanko kamuolį. Bet tai užmeti, tai tau nėra interpretacijos realiai. O tie momentai, kur dar atlieki pasą, bet įmeti į krepšį, metį čia irgi tokiu būna. Bet tai prikočiu tas. Jeigu paliečia kažkas, pamušiu. Prikočiu tas. Okei, gal ir nesąmonė. Ne, ta prasme, ar tų interpretacijų, ten grynas metimas buvo, ten, ta prasme, nekilo klausimų, kad ten eina pasas. Tu žinai, kad Valinskas visų pirma paso tikrai neduos. Ne, jis atsilošė. Čia nekilo klausimų, kad jis paso net neduos, net ir negalėtų paduot turbūt. Realiai, kad metė, o Hadžibegovič savo ilgą ranką įkišo ten kažkur. Bet per tos taisyklės pritaikymą Europų, tu esi matęs tų pavyzdžių, tau iš karto buvo aišku, kad čia taisyklių pažeidimas. Man buvo, ta prasme, tik aišku, kai jie parašė, ką jie peržiūrė. Buvo ten kažkas parašyta, tai esmė... Man šiaip apie Lietkabelio žaidimą, tai yra, matosi, kad bando įvelti didelius suvelti varžovų pikinrolo gynybą kažkaip didelis dideliam stato, ten pikinpopas, pikinrolas, tai kažkaip tai bando kompensuoti tą gal netikro žaidėjo turėjimą su tuo sumovimo ar apgaulingais judesiais polime su užtvarom didelių. Tai matosi, kad tiem žaidėjom ar tiem gynėjom atsiveria kažkaip tai erdvės atakuoti tiek Valinskui, tiek kitiem. Ir žaidimas
nu, pagal rodiklius, tai gerai, ten galima sakyti, gal nėra taip, kad turi kažkokį kurėją tokį natūralo, ne, kuris ieško perdavimų ir ten komandą stato, bet vis tiek, kiek mažiūrėjau statistikose, polimai, tai visose kategorijose beveik top 3 komanda. Tiek asistai pirmoji LKL, pirmoji vieta, nes didelis samplas, tai 23 perdavimai, naudingi perdavimai. Naudingumas irgi yra top 3, offensive reboundai, reboundai irgi yra top 3. Tai nu, nėra tai, kad komanda kažkur tai stringa, jie gal gynyboje vienoje ar kitoje vietoje kažkur tai gali dar patobulėti, bet šiaip polime jie ištraukia maksimumą, Atsibėgovičius toksai, kuris gynyboje ten apkamšo skilės po krepšiu, stogus įspūdingus tikrai davė ir pakeitė žaidimą. Šito lietkabelio iš tos pusės kažkoks tvirtumas atsirado. Tai manau, kad ta kritika, kur anksti sezono vis laiką duodama treneriam ar komandai, taip yra taip vis laiką pagreitinta, paankstinta, kur nu, negali pagrįsti kažkom. Tu nematai treniruočių, nematai procesą, tu matai kad laimėjimą, pralaimėjimą, bet tu nematai, kaip vyksta, ar teisingas vyksta procesas, ar treniruotis ir viskas yra taip daroma, kad komandai būtų geriau. Ir su laiku tada žaidėjai irgi turi atrasti vienas kitą. Naujas treneris atėjo į naują komandą. Reikia duoti laiko, reikia duoti pagarbą darbui, tai pozicijai darbui. Ir ta, jeigu tu matai, kad kažkas tobulėtų, tu negali per anksti spręsti. Tu turi žiūrėti, kad visas procesas vyksta mėnesio, dviejų mėnesių, trijų mėnesių eigoje ir tada gali kažkaip tai matyti kažkokį augimą. Ir kaip prisiminam, kaip Žalgiris irgi prie Šaro pralaiminėjo, ten buvo 10 pralaiminėjo iš šalies ar 11. 9. Ir buvo vis tiek tikima tuo procesu, nes matėsi kažkur tai čia laisvi metimai nepataikoma, reikia kažkur tai vienoje ir kitoje vietoje kažkaip tai pakeisti. Ir jis jau turėjo rezultatus, jis jau paparodęs, kad gali pasiekti gerus rezultatus su Štelma, dar to Panevėžį nėra. Mes dar nematėm gerų rezultatų, tai tikim, kad bus jie. Tai visą laiką turi tikėti, kad bus ir tada link to reini, tai vis tiek reikia tą pagarbą tai pozicijai, tam darbui atiduoti ir leisti dirbti. Ir tada pamatai rezultatus po kažkaip tai mėnesio. Nebus iš karto per dvi savaitės geriausia komanda Europoje, ar Eurocup'e, ar LKL'e, ir visi bus, nu, nes kitos komandos irgi nėra formų, tai visi dar įsivažinėja ir ieško savęs. Tai, pass first, tai žaidėjas yra Sabeckis, sakai, nėra tokio tikrai žaidėjo, toks yra Sabeckis, bet jisai gal nežinau, ar jam lygis per aukštas Eurocup'e, ar kur yra problema, kad žaidėjas tris kartus ten kambalį praranda ties vidurio aikštę, blogą perdimą ties vidurio aikštę padaro, ir nubėga aris ir taškus ranka lengvus. Nu, vėlgi, reikia žiūrėti, kokia yra, kaip žaidėjas jaučiasi savo rolėje toj komandai su komandos draugais, su naujo rotacijoje, naujoje pozicijoje, tai reikia duoti laiko įsivažinėti vienas su kitu, vienas kitą pajausti ir tą trenerio idėją suprasti. Tai manau, kad čia tiesiog kiekvienas žaidėjas kitaip prisitaiko, tiek treneris prie žaidėjo, tiek žaidėjas prie trenerio. Žibėgaučius toks įdomus talentas, atrodo labai ilgos rankos, šuolis iš vietos 55 cm, sakė, kad kai kitų lietkabelė tarp 25 ir 30 vidurkis toksai, tai jo įspūdingai tame kontekste Lino šuolius geriausiais laikais iš vietos, mes pasižiūrėjom prieš laidą, benai kiek buvo? 70 cm. Tai jeigu Hadžibėgaučius įspūdingai atrodo, yra nuotrauka, kur jo galva beigtės lanku, šiek tiek trūksta, bet nu, jis aukštesnis už Lino 7 cm, 20 Hadžibėgaučius turi. Bet blokai fantastiški, tik tokia gal pozicija kiek neaiški, ne, jis kaip ir centras labiau, nes metimo iš vis nėra. Eurocup'e vienas gal iš 8 baudų metimų, prieš Vilkus 2 iš 6 buvo. Turi pliusų, kad gali labai vikrus, gali keistis ginamaisiais, bėgti greitą ataką. Tie blokai buvo, kur prarasta pozicija, atrodo, ir jau grini vilkų taškai turėtų būti iš nugaros, ten čia down bloką kažkokį kal. Ir jėgos trūksta prieš nominalius centrus, žaisti tokius senamadinius centrus, jis turėtų kaip ir pralaimėtas jėgos dvikovas. Ne, bet tai jėgos dvikovas tu gali pralaimėti, bet lietkabelis vis tiek turi, tu Maldūną turi tą, kurį Popovičių. Ja, tai jie turi su kuo tuos, bet čia duoda visai kitą mečiapą ir kai jau tu po tokių varžybų, sakykime, gausi tą visą savo reputaciją, kad tu gali dalinti tos blokus, jau visi gynėjai veršis kitaip, jau tu šiaip ir neduodamas daug tų blokų, tu pakeisi metimą, tas irgi labai daug ką reiškia, nes tie žinos, jau kad tu ateini ir tave ar iš galo gali nupūst, ar iš ten,
Tai jau automatiškai keičia metimą ir čia toks tas pats, kas prieš Tavarešą reik žaisti, tai, žinai, kad ir jis tiek blokų dalina, bet tie procentai krenta automatiškai, nes jau tu nebemeti taip laisvai. Tu ne tik galvoji, kaip patakyti, kaip no, permes. Tu galvoji, kaip permes, kaip negaut bloko ir tu žinai, kad visur kažkur yra šalia, bet jo, jis sužaidė idealias varžybas. Ant tų baudų jam reikėtų neišėti iš tos salės. Realiai, nu, čia lengviausias dalykas, ką gali pakelti savo procentus iš karto, tai yra baudos metimai. Nu, pasidarai tą, su, čia, žinai, repeticija turi mest. Tai tą dar pasidarytų, bet jo, aktyvus žaidėjas, gali tų kamuolių prisirinkti, tas atletiškumas, tai tikrai gali duoti daug naudos. Tai, sakau, ir duoda visai kitą veidą jam. Čia tas pats kaip turėjimas grino metiko ant aikštelės, tai galim sugrįžti per Roko, galim ir Sirvydį to pačioje bandyti, jeigu ir sekasi, nesiseka su metimu, vis tiek turi, metikas turi būti aikštelė, nes jisai tiesiog dėmesį pritraukia. Ir tau gali skilti kiti deriniai, nebūtinai ant jo, bet jisai grėsmė yra aikštelė tiek, kiek dideli Tavarešas, pavyzdžiui, gynybų yra grėsmė ir blogai, tai jie, metikai yra polimė grėsmė, tik tais spacingą pick and rollą pakeičia, nes sugeria dėmesį ir skila kiti deriniai. Tai čia galim vėl sulyginti tas situacijas ir Vydis ir Roko žaidimas, nors ir kartais nesiseka, jie turi būti aikštelė. Džibekovičius yra šiaip iš Juodkalnijas, bet turi Katarą pasą, kai teko girdėti, kad ir FIBA langus važiuojas už Katarą rinktinę žaisti. Žiūrė, gal ir pasaulio pirmenybėse žaisti, nes Katarė vyks sekančios pasaulio pirmenybės po kelių metų. Šiaip 24 metai, jam 25 sais kova, tai dar viskas prieš akis. Kalbant apie tas jau rungtynės Lietkabelis prieš Vilkus, Saliamanas puikiai žaidė 32 taškai, bet man krito į akis tos dvi peržiūros, kur jisai 100% rodė kestui peržiūrą čia mūsų kamuolys. Abu kartus jis buvo neteisus. Šiaip turėjo išmesti iš aikštelės, teisėjai pagailėjo, nes po tos pirmos techninės nesustojas, negirdi taip variantų teisėjai, nors nu tikrai ten, nu, net mat, nu, pats išmetė tą kamulį realiai, nei koja lėtė, nei kažką, tai... Čia antras epizodas. Antras epizodas, po antro epizodo, kai jis ten buvo, tai tą turėjo, nu, bet polime Lietkabelis prieš jį nelabai ką turėjo pasiūlyti, nu, kas ten gali jį dengti ir neturi, kas ten jį gali uždengti. Nei Sirvydis, nei tas. Nu, žalau, Lipkevičius kažkiek gal tenai... Nu, jau gal ne tie metai Lipkevičiui, kad uždengtų tokį polimę, jis viens prieš vieną gali susikurti savo metimą laisvai ir padaro tą tokią atitrūkstą nuo gynėjo, ir tie metimai ganėtinai lengvi buvo. Bet gynyboj? Bet, nu, lengvi iš vienos pusės, nes jis ten susikūrė prasidėjimus, bet buvo daug sunkių metimų, ten tritų pulapų. Nėra lengvi viską, bet jis atrodo, kiekvieną kartą gali susikurti. Jisai metimą. Gali susikurti, jo. Tą atotrukį padaryti, kad gali išmesti. Bet tie metimai iš po pick and roll'o, ten pulap tritaškiai, pulap dvitaškiai, tai viena iš sunkesnių kategorijų, kuris jie pataiko, toksai gali būti iš šūkinių lunginės kelias. Čia žinai, bet kai karštas yra, tai... Bet gynyboj, tai jisai mėgėjęs pramėguoti varžovus, ne? Ir jo atsakomybė yra, kad Relikas tą nepergalingo pratesimą išplėšusį metimą pataikė. Prisėmė tokioje situacijoje, nespėjo prasižengti, apsisuko nu, bet ten šiaip jo, bet ten gera, labai gerai reikia ir pagir, ką jie ten padarė, kokį išsimetimą ir ten labai sunku buvo baudą padaryti. Jo. O jis ten iškart kaip priėmė kamuolį? Nes iškart, kai jau Relikas pagazino, tai ta galėjo laisvai būti nesportiniai. Tu nutempi žaidėją, nes jau iškart ant to pirmo pametė, jie ten prieš tai tą klaidą padarė, turbūt, kad leisdami priimti Relikui, bet tas judesys buvo labai geras ir jis jau viskas buvo. Tai jau, sunku padaryta. Jo, sunku, tą baudą padaryti jau tuo momentu, tu arba gausi nesportinę, arba gali būti metimo metu. Ir tu jau kažkaip tu turi... Taip pasistatyti, kad jam būtų vėl kuo sunkiau išmesti, o Relikas taip labai gražiai tą judesį padarė vieną ir įsimetė metimą, kur jau tu nori, nenori, nebauduosi, tai tik tais reikia kažkaip taip stengtis tą metimą pasunkinti. Kaip galvoja, Linai, dabar Brūžas, Zavackas, jie jau rinka tyrinėje, ieško pakaitulą Žagarui, jie turi kaip ir du žaidėjus, Kariniauskas ir Žemaitė, ar to užtenka pasiektos išsikeltus tikslus, va čia yra esminis klausimas. Nu, Kariniauskas labai neblogai atrodo, manau, jam tikrai duos daug naudos ir dėl jo kažkaip ramu Žemaitis, tai, nu, jie jau prieš sezoną ir tą, jie žinojo, nu, jiems Žemaitis nėra. Jie mažai kam bandė iškišti. Kas labai tinkamas variantas, tai aš manau, nu, kažką turi iškoti ir kaip žiūri ir sakėme, Žagaras sveikas, tai sveikas, bet, nu, labai turbūt sudėtinga trauma.
jei kelio raišiai ir viskas, tai iškrito ilgam laikui. Pirmas vaizdas, kad jis nebežais šį sezoną jau. Tai jei iškris ilgam laikui ir ta trauma pasitvirtins, tai labai gaila, aišku, jo, nes, nu, pakol kas matėsi tas nuovargis, daug metimų pramestų, viskas, sakykime, po čempionato, bet... nu, galintis kur žaidėjas viens prieš vieną viską, tai jam būtų, manau, davęs daug naudos, dabar jau yra kitaip ir šiaip jau dabar Vilkai dar ieško savęs ir turi nemažai problemų ir daug žaidėjų neduoda jam to, ko jie ieško, nu, turbūt nežinau, ar ten ir tos komandos gynyba, gali gynybinėmis komandomis vadinti, aišku, gal pirmas kelinys tik atrodė ten su daug klaidų ir pramestų metimų, ar ta, kad bus gynybinės varžybos, bet po to, tai pažiūrėk, kiek ten užsibaigė ir tas, tai nemanau, kad nei viena, nei kita komanda nepanašu, kad labai bus gynybinė komanda. Lietkabelis yra suprojektuotas polimui. Turi Hadžibegovičių, bet šiaip labai daug palančių žaidėjų. Iš Vilkų pusės mano rotacijos krenta, jis, gal jūs paaiškinsit, kiek, ar logiška, ar nelogiška, tai kiek jūs esat matę savo karjerose, bet tarkim, turim dviejų pratesimų mašą 50 minučių iš viso grino žaidimo ir Turmanas su Žemaičiu žaidžia startį, bet iš viso žaidžia po 7 tik minutės, 8, Adas Iškevičius įžengia į aikštelę antrą kėlinį, bet tik 6 minutės iš viso lošė. Nereikėtų remtis tai žaidėjais, kurie turi energijos, kai toks ilgas ir sunkus mūšis yra. Ir lygis nėra jų žemas. Nu, čia gali spėlioti. Kaip, man vis laikas sunku įvertinti tą situaciją, kaip tu nematai treniruočių, kaip tu nematai viso proceso ir nematai, kad kas vyksta, kokios rotacijos turėtų būti, kas kaip pasirodo aikšteliai, kokie dalykai vyksta užkulisių, nes yra daug dalykų, kur mes nežinom tiesiog. Tai taip galima sakyti pagal minutės, kaip pažiūriu, tai kad galėtų būti rotacija biškį didesnė, kad gautųsi rungtynių galą šviežesnė, bet tu nežinai, kad rungtynių galas bus toks. Tai tu ant to žaidi, kad tavo žaidėjai tie pagrindiniai, kuriais tu pasitiki, kuriais tu matai, kad tau gali kažkokį pranašumą įnešti ir užpulti, ir tada tai tu jais pasitiki, kad nebūtų tokio galo. Tai galų gale gavosi atviršiai, kad tada tie žaidėjai nuvargė buvo ir ilgesnės rungtynės gavosi ir trumpesnė rotacija. Tai manau, kad viduje įspręstų tos reikalus su rotacija ir su gynėjais, nes akivaizdžiai pasitikėjimas buvo suteiktas su Leimonui, kad jisai kamuolį valdytų ir jisai tas būtų, kuris viską ant savęs imasi. Ir kitiem gynėjam mažiau erdvės teko pasireikšti. Tai nu, man sunku spręsti labai tą žiūrinti šono, kaip tu matai, kaip rungtynės ir nematai treniruočių, nes dabar dar sezono pradžia ir tokiuose mačiuose prieš tokią komandą, kur, tarkim, čia abi komandos buvo kovoja dėl tų topinių vietų. Ir toksai, kur tu finaluose kaip žaidi, vis tiek trumpesnė rotacija laikai, nes tu žinai, kad tu nori nu, tie pagrindiniai žaidėjai, kuriais tu pasitiki, tie žais daugiau minučių. Tau jau nekeistas toks minučių paskirsimas apie žaidėjus, kurie uždirba didžiulius pinigus, gerus kontraktus turi, tai nepasitikėti jais dar sezono startą. Nežinau, sakau, jie turi nemažai iššūkių su ta komanda ir iš tų žaidėjų, ką pasirašė praeitais metais ir kas jam tinka, kas jam netinka. Žinai, Mackevičius sužaidė geras varžybas, bet aš manau, kai kuriuose epizoduose jis buvo paprasčiausiai perlaikytas. Nežinau, ar jie neturėjo pasirinkimo, ką... Mekalų buvo 5 pražangos, Gagičius, kur atėjo tyrimus. Neturėjo pasirinkimo, tai tu jau žaidi su juo, sakykim, tai nu, ir baudas ten prisirinktas, kas ir gynyboje ten tų problemų, bet... Žinai, Vilkai, nu, jie galėjo laimėti laisvai tas rungtynės, jau ir buvo kaip ir laimėjo. Jie ko gero ir geresnė komanda buvo didesnė laiko tarpo negu Lietkabelis, sakyčiau. Gal nebuvo ten ilgą laiko tarpo, bet ten 5-5 kokie procentai. Jo, bet Vilkuose, nu matai, kas Vilkuose iš karto ką išskiria, nu, tai toks didžiausias, aišku, Salomono tie polime, bet kad jie turi tuos, turėjo kuriejus. Nu, Kariniauskas išeina, jis kūrė kitiems, jis kūrė tą iš karto, matosi tas žaidimas lengvesnį žymį. Žagaras irgi tą daugiau skoreris, tas paskutinis metimas buvo jo įspūdingas, atrodė uždarė varžybas. Valinskas klaužė tenai. Tada Aurelikas parūkęs nuo sulko šovė trajaką. Šiaip tos trys gynėjos, kaip tu turi Suleimoną, Kariniauską ir Žagarą, tai tau pagal tai užtenka, tų gynėjų, kuriais tu gali pasitikėti kamulio valdymą, metimus, įžaidimą, įžaisti derinius, tik tais, kad kaip Žagaras traumą gauna, tada
tu jau kitų žaidėjų neleisi taip, kad prasidėjo ilgai. Panašu, kad Gagičius buvo tragedija pasirašymas realiai ir ką čia tikėjosi užkamšyti su juo ir tuo fiziškumu, tai nu, pamatė turbūt, kad nelabai kažką padarys, tai čia pirmas, ką jie tu bandys paleisti. Aš girdėjau, kad jau ten bandamas susitraukt kontraktas, nėra gal taip lengva. Šiaip Mackevičius atvyko tik su vienu mėnesio sutartim, jis nebuvo planuose Vilkų, bet jis gerokai geriau atrodo už Gagičių. Puikus mačas 21.17 atkovotų kamuolių, 7-8 baudų, kas vidurio puolėje yra gerai. Gagičius savo kontraktą turi kilogramų tą tokį išlygą, kur kiekvieną mėnesį yra sveriamas žaidėjas, jeigu mažiau negu 120 viskas ok, jeigu daugiau negu 120, nu, režina, nu, atlyginimo kažkokią dalį. Sudegęs atrodo pirkinys Gagičius šiai akimirkai, bet sutartį nusitraukti nėra taip lengva. Mekalų toksai per neblogas buvo variantas iki maršo Panevėžį ten, tai labai per 12-10 minučių 5 pražangas ir net nespėjom įstikinti jo pajėgumą. Ja, bet čia to iš vieno mačio dar sunku spręs, bet matai, Mackevičius irgi ta žaidėjas turi būti, kur nežaidžia ilgų atkarpų ar ta gauti šio tą energiją per trumpus, kad jis ten stumdysi, daužytų, kovotų kamulis ir įmestų, nes jam reikia paduoti pakarpšių, kad jis įmestų tą kamulį, ten matė tavo įžaidėjai, gynėjai kūrė va, dėl to ir surenki, nėra, kad tu gali žaidėjai numesti ir jis ten truos. Nu, čia ne tas variantas, bet po kol kas geros formos ir tikrai duoda jam žymiai daugiau, nu, Gagičiaus net nėra, tai čia net kažką net neverta sakyti, bet, nu, apie tą, žinai, Lietkabelis jį puikiai žinojo ir Čianagas ir viską, ir ten, ką jie su jo reikia daryti ir ką jis tum, bet žaidėjas, nu, jis paprasčiausiai nemėgsta būti formoje. Jis pasklysdavo ir iš Lietkabelio aplinkos, kad reikia didžiulės priežiūros Gagičiai, kad jis nu, tai žmogui ten reikia didžiulės priešinkai, tu esi ten tokių metų jau, nu, tai čia nieko gero nežada. Ši pagarba Vilkams už tai, kokį jie buvo dylą sudarę dėl Žagaro. Vienas geriausių, ryškiausių pasaulio čempionato žaidėjai, kad už 80 tūkstančių žaistų Vilkų komandoje, o Feneris dengia net 200, tai yra labai geras susitarimas ir gaila, kad tik taip gavosi. Aš nemanau, kad jis žais šį sezoną daugiau, čia atrodo, kad kryžminį kelio raišiai, vienas kelias į vieną pusę, Žagaras į kitą pusę. Labai skaudu. Labai blogai atrodė ir skaudėjo, bežiūrint tą pakartojimą. Jo, skaudu. Nu, patys abudu esam tų kelių traumų turėję, tai čia ne aš irgi esu turėję, visi trys mes esam turėję. Nu, tai man grinėlė buvo trūkus. Nu, ir nėra smagu visą laiką traumas vis tiek apskritai matyti, bet dėl pačio jo yra labai gaila, kaip jisai savo karjerą yra skirtingų traumų turėjęs, bet apskritai ant pakilimo, ant to einant link savo tikslų ir po tokios vasaros norėjosi, kad jisai tokio nu, sveika ir gera užtikrinta sezoną sužaistų, einant į kitą vasarą ir matyti žingsnį į priekį ir dėja taip gavosi. Tai labai skaudu dėl jo karjeros tiesiog. Vienas žadėjas trumuotas, kitas neformui, bet dažniausiai jis tiek žvilgsnį krypsta į trenerį. Ir bandžiau domėtis prieš laidą apie Vilkų situaciją. Tai atrodo, kad ten tokios grupelės. Čia yra treneris, čia yra žaidėjai, čia yra vadovybė ir nėra tokios simbiozės tarp visų, nėra dar bendraus tokio mechanizmo. Ir šiaip Linai, kaip galvoji, kiek kantrybės Vilkai turės nekeisdami trenerio, tarkim? Ar čia užprogramuotas artėjantis pakitimas? Ne, matai, man, žinai, aš ten nelendu į komandas, nesidomiu, kas ten vyksta, ar kur čia yra jų reikalas, aš tik sprendžiu iš faktų. Nu, tai faktas, kad man daug ką pasako, kai tu vasarą tiek lauki prasitęsti, ar liks Kestas treniruoti, ar neliks Kestas. Tai čia jau pasako, kad tai nėra pirma opcija ir ten daug kas susidėjo ir turbūt, nu, tai aišku, jis yra ant karštos kėdės, aišku, ten nežinau, kaip jauna organizacija, ar jie turės tos kantrybės ir jau ten dabar turbūt siekima tą kiekvieną pergalį. Tai manau, situacija yra įtempta, bet žinai, mes irgi turim duoti, čia yra sezono pradžioje, jam reikia įsivažiuoti, yra pagauta visą žaidimą, sistemą, tų žaidėjų irgi naujų, nemažai buvo iš tų pagrindinių žaidėjų, tai esmė, kad jiem irgi reikia laiko, aišku, mes, nu, žinai, Vilkai yra vertinami kitaip, ne kitos komandos, ten visi reikalauja iš jų pergalių dabar ir gal jie patys taip reikalauja iš tų, kad būtina laimėti, bet, nu, aš tik galiu spręs pagal faktus ir pagal vasarą, kad, nu, toks, žinai, po praeito sezono pralaimėjimo ten ketvirfinalinė LKL jau labai daug įtampos buvo, po pirmo rato
ir ta vasara irgi tokia labai neaiški buvo su treneriumi, labai ilgai dėlsė pranešdami, gal jie anksčiau prasitėsė ir žinojo, bet tas buvo ilgai nesakoma, ar jis treniruos ar ne. Ir dabar ateini ir čia, ir bum, gauni Paryžių, gauni čia, ir dar, nu, čia yra tragedijos, nėra, bet ar jie turės kantrybės, tai nežinau. Daugia trenerių dirbti. Tik tai sta, daugia trenerių dirbti. Palaikymo ir pasitikėjimo visiems reikia. Tiek žaidėjai iš trenerio, tiek trenerio iš vadovybės. Ne, tai aišku reikia, nes tu matai, tu, jei treneris neturi pasitikėjimo iš vadovybės, ar jau žaidėjai jaučia, kad yra viskas, tai tuo treneriu jau nelabai patys tikės. Viskas, tu esi, kaip sakoma, dead man walking. Čia yra, čia iš mano patirties skirtingose klubuose, kur žaidėjai yra tame tarpe, ne, tarp vadovybės ir tarp trenerio. Ir treneris spaudžia į vieną pusę, ir vadovybė turi spausti į kitą pusę. Ir pastoviai spaudžiasi, kad jie vidury yra ir tu išlaikai tą balansą, kad komanda jaustų, kad yra ir treneris, ir yra ir klubas, yra virš jų. Ir tu, ir abidvi partijos turi sulaikyti tą komandą į vidury, spausti vienas link kito. Nes treneris spaus, jisai bus blogėtis, jisai bus tas, kuris nemalonę situaciją išprovokuos ir žiūrės reakcijas ir bandys sukontroliuoti. Ir žaidėjai dažnai bus, kad jie ieškos kažkur, ar ten vis tiek pokalbiai vyksta, matosi, kad nepatenkinti, pokalbis bus su treneriais, su asistentais, bus pokalbis ir su vadovybė. Ir jeigu jaus, kad vadovybė nepalaiko trenerio, ar nestumė atgal link trenerio, link komandos, kad yra čia, jūs dirbkit savo darbą, tada stums vienas į vieną pusę, o iš kitos pusės nieks nestums atgal. Tada taip ir nustumsi. Ir tada pastoviai bus toks stumimas, jeigu nebalansuotas, yra komandai blogai, kaip pačios organizacijos. Bet to žaibolai čia turi būti sporto direktorius tikriausiai, ne? Kaip? Kur balansą išlaiko žmogus, tai sporto direktorius jis tarp abiejų pusių, tarp komandos ir vadovybės, tai per vidurį ir yra dabar Donatas Zavackas, kuris turi. Nu, iššūkis tikrai yra iššūkis, nes vienas iš pagrindinių žaidėjų gavo traumą ir dabar tokia situacija, tai yra, manau, irgi sporto direktorė yra sunkus darbas, nes tu pašto laviruoji irgi tarp trenerio ir tarp vadovybės, kuris aukščiau tavęs yra, ar prezidentai, ar bordas, ar whatever. Ir tu pastovi turi irgi tą politinius reikalus sutvarkyti, tą komandą kažkiek tai su žaidėjais, tu turi procesą matyti, tu turi jausti komandą, ką komandai reikia, ką komanda, kur trūksta, kur kažką padėti reikia, nes tu visame tame turi dalyvauti, kaip sporto direktorius ir pastebėti, kad tu galėtum pagrįsti savo nuomonę. Atrodo, kad labai geru metu perėjimas įvyko Zavackui iš ryto į Vilkus, kur nėra tiek daug darbo. Komanda viena sukomplektuota, kita pakankamai sukomplektuota, yra laiko įsivažiuoti Zavackui ir čia savaitę praėjo, galimai reikia naujo žaidėjo, galimai reikia spręsti Gagičių situaciją. Neaišku, ar nereikia trenerių rinkui būti, darbų labai daug. Ir vienas klausimas, kurio mes neaptarėm, Linai praeitą savaitę, bet jis buvo aptarinėjimas visur kitur, ar yra grėsmė? Keliamas klausimas, neva Donatas Zavackas kažkokias ryto paslaptis gali nusinešti pas konkurentus. Neva tai žino kontraktus, žino remėjus, žino daug vidinių dalykų, kuriuos Vilkai galėtų panaudoti prieš rytą. Čia teorija kelia kiti, bet ar tu matai, kad tai realu, kad gali tai dar stipriau atsisukti prieš rytą šitas ėjimas? Prieš rytą aš nežinau, ar jis gali labai daug atsisukti, tai žinai, visos tos kontraktų detalės daug maž yra, nu... Ir taip gali sužinoti. Taip sužinoti, remėjai irgi lygiai tas pats yra, nežinau, kokius ten dar tas informacijas apie arenas, naujas arenas, nu, neįsivaizduoja, bet, nu, čia yra normalus dalykas, nu, tai visi išeina, keičiasi direktoriai, keičiasi tas, bet tas, kad kažką labai jos stipriai įtakotų, tai čia nėra tų daug paslapčių, nu, tai ar tu vis tiek, jei visi remėjai, jie kaip ir vieši yra, tu ir pasakai, kas kiek gauna, iš ko gauna, kaip pasirašai remimo sutartį daug maž. Nu, su ryto tai jo, Vilkai tai nepranešė savo to sąrašo. Nu, Vilkai tai ne, nu, tai čia ten, o kitos kokios ten, žinai, tos didelės ryto paslaptis kokios? Nu, kokios yra didelės ryto paslaptis? Nuo sezono iki sezono, kiek tu gauni iš savivaldybės pinigų? Čia viešo yra. Kiek darėmė ir kokius tu žaidėjus susirink ir kas ten juos susirink? Ir žinai, kokia ryto strategija? Tai ta prasme, Vilkai turi visai turėti priešingą nei ryto strategiją. Realiai, ką jie nori su savo ambicijom padaryti, tai čia toks
Žinai, kokias tu ten paslaptis... Pritempinėjimą. Ne, nu, tai čia stipriai pritempinėjimą, aš tai nematau, kokias paslaptis tu gali pavokti. Aš sakau, čia kontraktų, kontrakt trūkmės, dydžiai, išpirkos, bet čia gali sužinoti ir taip. Tau čia, žinai, ne, kai išeini iš tų visų technologijų kompanijų, va ten tai yra paslaptis ir kurias gali... Jie pasirašo sutartį, kad neišduotų tu pat... Jo, ir va ten, nu, tai ten kažko, ko visi nori, tu nukopijavai ir sukūrei tą patį produktą. Vilkai nenori sukurti to pačio produkto, jie nori padaryti biškį viską kitaip ir ambicijos yra žymiai didesnės. Tai ką man to reikia? Žiūrėjau ryto direktoriaus Jaroslavo Latušinskio interviu Kanete pas Gabrielę Mignevičiūtė ir jis kaip ir patvirtino, kad tas sporto direktorius nebus užsienietis, nes reikia kad būtų vietinis, kad žinotų vietinę rinką, per daug specifikos samdyti žmogų iš išorės. Ir Gabrielė paminėjo ten 5 pavardas lietuvių, kur ir mes aptarnėjom prie toj laido, ir viena buvo iš jų ir vienas Matkevičius. Jis sako, ar Ginas Rutkauskas, ar Matkevičius, ar Artūras Jomantas, Martynas Pocius, dar kažkas. Ir sakė Jaroslavas, kad taip, ne vienas žmogus iš šito sąrašo mus domina. Supras, kad bent keli iš tų 5 ten pirmas 5 pavardas buvo. Ir klausimas, Benai, tau, pasakyk atvirai, ar sulaukė į ryto skambučio, domėjasi tavo situaciją ir kiek pati tave dar domintų toks dalykas ir labiau save ilgalaikį perspektyvų vis tiek matai treniravime, o ne sporto vadybui? Ne, nėra pokalbių. Aš savo reikalais susiemu ir dirbu savo tikslais, savo darbe. Turiu pakankamai daug užduočių savo pagrindiniuose darbuose. Ir šiuo metu esu vis tiek prasitęsęs sutartį su Celticsais. Dar 3 sezonus ir esu patenkintas, tai man nedomina šiuo metu ir esu susikoncentravęs į čempionatą NBA, kur tu svajoji ir tu dirbi link to ir po tiek metų dabar 10 sezonas su Celticsais bus ir man išeiti kažkur iš naujo pradėti, kur tu tiek darbo įdės, tiek esi investavęs, ne, emocijų, darbo, laiko, savęs, savo gyvenimo laiko tam paskui, kad tą praleisti galbūt teoriškai, ne, čempionatą, kur tu jausi taip arti ir matei visą augimą, tai būtų skaudu atvirai. Čia mes sakytus... Tai svarstytum ar ne? Leido suprast, kad labai. Tai svarstytum ar ne? Ką svarstyčiau? Nu ką svarstytum? Išėjimą? Nu ne. Nu, tai viskas. Nu, taip, aš esu dabar susikoncentravęs ant NBA čempionato, kiek galiu įtakoti, kiek galiu padėti, tiek noriu padėti. Ir to noriu... pinigai įtakotų? Ne, šiuo metu yra pinigai? Nėra faktorius. O jau Eurolygos komanda pasiūlytų? Dabar šiuo metu nėra iš faktorių, dabar faktorius yra NBA čempionato žiedas. Čia yra pagrindinės didės. Jeigu Paulius Matejūnas paskambina hipotetiniam scenarijui ir sako, ieškom naujo sporto direktoriaus Žalgirio Eurolygos komandai, tiek nedomina šitas. Dabar šiuo metu nieks nedomina. Tos pats, koks skirtumas, žali ten, žali čia. Vakar buvo kavos festivalį, ten irgi buvo labai daug žalių spalvų, tai aš tam daugiau buvau patenkintas. Patiko, ne? Patiko labai. Ok, šiaip tai pagal bukus Bostonas vienas favoritų, antras pagal koeficientą berods po Milokio, arba pirmas dabar neklystų, bet laukia labai įdomus sezonas. Bus įdomus sezonas, jo. Nes šiandien pirmą kartą žaidė Lillardas, ne? Su jie nežiūrėjau dar, bet man įdomu, kaip mes atrodysim reguliariam sezone, kaip pradėsim, kaip Soliukas atrodys, nes mes turim 6 žaidėjus, kurie yra elitiniai, pagal tai, kas startuos, kas nestartuos, šitas viskas dar sprendžiasi, bet kaip eigoje rungtynės sezono metu atsivers ir naujas laikas, žaidybinis laikas. Pritchardui, pavyzdžiui, kuris buvo sėdėjęs dabar naujo kontrakto, turės progą irgi pasireikšti, parodyti, kad jis yra vertas to. Tai mane labai domina, mūsų komanda labai esu, nu, nes matai tą visą augimą, tu matai augimą, tu esi jauti dalis to ir aš toks esu, kur aš investuoju savo laiką, savo emocijas, tai tas pats kaip rinktiniai. Aš savęs be rinktinės neįsivaizduoju, man praeitą vasarą užpraeitą, ta prasme, Europos, man buvo sunki, nes aš, mano identitetas, nori, nenori, kažkiek tai yra susijęs su to. Aš visiškai save neidentifikuoju, kaip čia dabar būn treneris ten, bet yra šeimos reikalas, tu kaip esi tame. Ir tu pripratęs esi būti toje aplinkoje, tu jautiesi dalis to, kiek tavęs yra ten palikta, įduota, atiduota. O pronouns kokiu tavo yra? O čia pronouns. Aš pirmas dalykas, kurio nežinojau, kurį sužinojau dabar, kad ir skautai turi ilgalaikius kontraktus, tu paminėjai, kad dar 3 metų sutartį turi su Ne visi turi, ne visi. O tai dabar tu šią vasarą, ar tu sudarai dar ilgesnį, prieš porą metų, 5 metų? Ne, čia prieitą sezono metu, sezono pradžioje pratėsė iš anksto
Man, čia mano ketvirtas 3 metų kontraktas yra. Okay. Tai bus taip, kad bus 12, bet šiaip skautai tai būna 1+1, kur dažniausia tada paėmė tą vienos opciją, vis tiek pratės, tai 2 metai šiaip būna, įprastai kartais būna 2+1, kur turėjo vienas skautas, kad 2 metus Europoje norėjo, jeigu trečius norėtų, tada į Ameriką pasikrat, taip ir buvo. Tai čia labai jau skirtiniai dalykai, bet šiaip 3 metų kontraktai yra reti. Teko kalbėti su Martynu, pocijų prieš kelias dienas sakė, pasijungsim mūsų podcastą, artimiausiu kažkada metu, pašnekėsim ir su Martynu, kuris irgi NBA skautas gyvenantis Vilniuje, ne vieną jau tokį turim, kas šiaip nėra įprasta, gal šiaip pirmą kartą taip, kad du NBA skautai gyvena. Meka. Tai tiek žinių, šią savaitę bus krepšinio, kaip ir minėjau, Žalgiris, Vitorija ir Madridas, ir Ryta su Lietkabeliu, žais savaitgalį Vilniuje, iki tol matysim ryto debiutą, ne debiutą, o startą čempionų lygoje prieš Dižoną, matysim Lietkabelį prieš Vokietijos čempionus išvykoje, kuris Ulmas neblogai. Gai šiaip jau damačiau 3-0, Vokietijoje 1-1 Eurocup'e ir Vulsai, trečiadienį Badalonui, bus labai sunku vienas rimčiausių Europos turės klubo, kur šiaip Ispanijai nežiba, 3-2 kol kas, bet Eurocup'e visą laiką labai gerai pajuda. Tai va tiek žinių, ačiū, kad žiūrėjo, dar kartą primenu, kad rašykit klausimus kitą savaitę. Linas Klyda, Jonas Mačiulis bus ir aš, atsakysim į klausimus Facebook platformoje, YouTube platformoje, kur jums tik patogu, kad ir Facebook'e. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, Benai, kad buvai. Ačiū, Linai. Viso gero. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.